Nu, žodžiu, vaiką išvežė dėl smurto. Smurtas yra, kad aš tik tokia keikiaus. Patys sakė, policininkai ir vaikų teisės, nesvarbu, ką man skambina, kai kėliau tą įrašą kitą dieną, kur tik tokia, kur valgom. Ir sakė, mes net nevažiuosim vaikų teisės, nes keikimas iš čia nesmurts, tipo tik nesikeik. Toliau iš ligoninės išvarė, sakė, perduos kažkam, kur nesakė, numerę nedavė, sakė, paskambis, dabar paskambino, jis yra savo toj mokyklai. Sakė, ką atvežti, atvežiau rūbų, dantų pastavą, ten maistą, užkandžių. Viskas, vaiką nerodė, per durų paėmė, prašiau bent per kamerą nufotkinti, parodyti, leisti išgirsti balsą, sakė, negal. Per kamerą prašiau nufotkinti ar paskambinti, sakė, ne. Ir viskas, klausiu, nieko neatsako, viską gavom, visą gerą. Tokie žinias. Viskas. Ai, žodžiu, ačiū už tą siuntinį, kur tu buvai atsintus, nežinau, koks šis siuntinys. Ačiū žmonėm, kurie nuvežė mane. Ir kur nupirka tą pižamą išsiunčiau, ačiū, kad nuvežėt. Ir mokyklą siuntinį, tą daiktus, ačiū, kas nuvežėt. Ir taip viskas. Ir vaistinę, kas vežėt, vaistų nepavyks užsakyti, bet žodžiu, jau tipo viskas gerai. Nu, tipo tiks ir tie, kur yra, kol užsakysiu, žodžiu. Nes aš juk noriu užsakyti penktadienį ir taip toliau, tada tai neleido, nu, žodžiu, nes... Ai, tiesa. Labai ačiū, kas prisidavėt. Mano tipo draugai dar pažįstami, kurie dar vakar dieną rašėt, kaip palaikot. Ir dabar žvengėt, kad vaiką paėmė. Labai ačiū, kad prisidavėt. Toliau man te komentavo, kad paėmė vaiką, turgi turi kūdikį. Tai žinok, Dievs mato. Toliau aš savo nuomonės nekeisiu, savo žodžių nekeisiu. Melsės ir viskas, atsakomybė jų už vaiką. Aš padariau, ką galėjau. Man neleidžia artintis, negaliu nei lys, nei ten skambinėti, nei nieko. Nepavyko išprovokuoti, aš nei lašą negėriau, nesižudžiau, nieko nesidariau. Aišku, nemegojau. Bet žodžiu, Edvinai kentėsi. Ir taip toliau veditas visas, pamatysi. Nu, dievo. Jo, būrims kortų aš nesusirankėjau, nemečiau, mečiau, bet krent man nesąmonės, labai gerai viskas krent, tipo. Nežinau, kas čia geria, ką vaiką nematau ir nežinau, ką jam daro, prievartau, žudą, daužą, badu marin. Ir žodžiu, nesakė, jį privers keltis aštuntą, sakiau, priepolis gali ištik, sakiau, sakė, privers visi kelias aštuntą, jį privers keltis aštuntą, toliau valgysis aštuntą, nesvarbu, kai jis 12 valgą kartais, jis turės badu marintis, taip sakė. Tai va, jis turės valgyti tada, kai jam duodo, jis taip nevalgys, jis viena pabiški valgą. Nu, žodžiu, dabar, aišku, Dievs visko pasirūpins, visais atsakymais, atsakys. Tai va, ir būrimą labai baisu klausiau, kol važiavau. Sakė, kas su tuo susiję, kas tai padarė, kas leida magijas. Arba jau šią naktą, arba jau pradėjo kris dantis, iškris visi dantis ir taip toliau. Ir bus aišku, kas tai padarė. Visą šitą reikalą. Tai va, stebėkit, kam iškris dantis. Nes Neriuk, jis mani bandė prakeikti iškritą dantis. Prieš 5, nu, pat žinai, Neriukai. Tai va. Čia aš nieką nedarau, čia Dievas. Tiesiog, kad atsiskirtume, kam tai. Praneškite, jeigu kas matot, kam dantis iškrit. Žodžiu, viskas. Einu, nežinau, ką daryti. Melstis toliau. Labą dieną. Tai šitą, mes teisės neturim jūsų prileisti prie vaiko, bet... Žinau. Žinau, tai tada mes paimti viską, kad dar seselė bėgs, tik tai vaistus ten rašinėja, visas, kad... Dar seselė. Ir tada mes paimsim viską, ką jūs jums duodat. Mhm. Na, čia jūsų tą raštą. Aš suprantu, čia viską atitinka. Tai gal biškai šilčiau jūs atėjo. Eikit, eikit jau. Mašinko viską, ne? Tu šarėjai.
Man čia prie šviesos. Aš net taip ir rašau. Va, iš ryto duodam šituos, taip. Vitaminus suduodam, taip. Probiotiką. Taip. Čia pavalgiau. Taip. O paskui pavalgiau suduodam va šituos va vaistus. O taip. Vitaminus prieš valgį ar pavalgiau? Prieš. Nes nėra skirtumo. Nes nėra skirtumo, gerai. Tada suduodam visus tuos miltukus, išpurtom, po to duodam akių lašiukus, tuos va visus, paskui aspiriną ir šitą, nu, taip. Halatamą. Taip, ir tada epilepsija vėl. Levitrizetams dabar. Ne, taip, dabar supratau. Dabar čia iš ryto suduodam. Per pietus. Aspirins per pietus arba per pietus. Į vakarą. Per pietus. Gerai. Ir halatans tada nu, į vakarą. Nu, kartu. Kartus aspirinu, duodu aspirinu ir iki halatans. Gerai, aš įsirašau tada. Aš kartu epilepsijos ir iekis ir, ir aspirina ir iekį. Po pietų gal rašy, taip geriau, taip. Ne? Nu, po pietų. Na, nes aš taip. Po vietų tuos suduosit, o paskui ateinu vakaras. O vakarui vėl duodat šitą? Taip. Ir vėl visą tą litaniją? Ne visą, tik ne. Pantoprazolis, nošpa. Taip. Ir epilepsijos. Epilepsijos. Ir lašai du. Ir lašai du. Taip. Taip. Vitaminai ne, vieną kartą, probiotiks vieną kartą. Taip, vieną kartą, aišku. Ir halatans vieną kartą, taip. O šitie vakare irgi susilašinė, tarkite, kur dėl. Viskas tvarko, žinau, tarnus tas vaikimas. Aš žinau viskas, kaip yra. Jeigu nors plauksimo, kuris tai jūs visą šeimą kentės nuo dėlų. Aš nebežaisiu. Kodėl nėra nei nuotraukos, nei vaizdo vaiko parodyti? Aš nežinau, aš nežinau. Aš nežinau, nu, žodžiu. Man pinigų reikia advokatam ir važinėjimam ir institucijas ir taip toliau. Buvo pažįsti visi įstatymai, vaiko teisės, neįgaliųjų teisės, Europos, nu žodžiu, viskas buvo pažįsta. Nes man įteikė orderį dėl smurto artimoje aplinkoje prieš vaiką, abdukcijos nepadarė, be nieko, be jokių įrodymų, įteikė orderį ir paėmė vaiką. Ligoninėje apžiūrėjo neurologiją, kuri nieko nerado. Nežinau, ar ten klastos ir taip toliau. Tie komentarai dabar rašomi, kad aš išmečiau vaiką ir taip toliau. Man kėlė labai baisių minčių, kad vaikas jau išmestas, sulaužytas ir bus apkaltintas. Nu, aš bus apkaltintas. Bet visi matė, kokį vaiką išvežė ir kokį palikau. Todėl aš dariau gyvą transliaciją, vaizdo medžiagą aš turiu, įsisaugojus. Kad aš keišiau, vaikas buvo sveikas. Ta prasme, fiziškai. Nu, nesužalotas. Kai išėjau už palatos. Tai ne palata, ten buvo apžiūros. Nu, žodžiu, nežinau, kas ten buvo. Tie komentarai, kad aš vaiką išmečiau ir sužalojau, to nėra buvę. Aš nesu jo sužalojusi, niekada. Žodžiu, pažįsti visi įstatymai, teisės, vaikų ir taip toliau. Nes buvo teiktas smurto prieš vaiką orderis. Be jokių įrodymų. Abdukcijų ir panašiai. Be jokių įrodymų. Tai buvo pažįsti bet kokie įstatymai. Jie toliau pažeidinėjami. Dabar yra laisvadienis ir taip toliau. Rytoj irgi yra šventinė diena ir vaiko teisės nedirba. Atsakymų man niekas neteikia, todėl aš viską filmuoju rašinėjų ir taip toliau. Jokių atsakymų iš niekur negavau. Jokių. Nei kaip vaikas, nei ką daro vaikas, nei nieko. Nikam aš turiu daryti. Man vienintelis atsakymas buvo, tu neik pas vaiką, tu nelysk, nes bus dar blogiau. Nesiaiškink, nes bus dar blogiau, tylėk, nes bus dar blogiau. Visi atsakymai. Aš neturiu ką daugiau daryti, tik tais viešinti. Ir viskas, pajėgos yra didžiulės mestos, tai visi pagalvokit, kam tas vaikas reikalingas, kodėl jis paimtas ir kas daroma, kodėl tokios pajėgos metamos trinti tik to, ką buvo Redvinas reikalavo ir ten tos kaimynės ir visi buvo reikalavo trinti tik to, ir taip toliau. Mane nutildyti tą prasme, kodėl tokios pajėgos buvo mestos ir toliau metamos. Ne, aš nebeturiu ko prarasti, vaiką jau nebeturiu, nežinau nieko, kokios jis būklės, nieko nežinau. Aš prarasti, ko nebeturiu. Stenkitės, nu, eikvokit laiką. Nu, nieks ten laiko neikvo, čia iš vis kompiuteris dirba. Kompiuteris tas komentarus rašiniai taip toliau. Ir kas ten rašot, kaip laikaisi, kaip sekasi, nu, tai nerašykit man tokių dalykų, ta prasme. A jūs nesuvokėt, kaip aš laikausi, jeigu jums kil klausimų, kaip aš laikausi, nu, tai
Ta prasme, normaliai papasakok, papliurpk apie vėjus, susipažinkim, nu nerašykit man tokių, iškart blokuoju. O aš viešinu, viešinsiu, aš esu viena, visiškai viena. Ir taip aš kelsiu tik tokus. Apie tvarkas ten, nu, atostogas, ten da kažką nešnekėkit, nes tokiai situacijai tvarkytis neįmanoma. Bandžiau, man neišeina, viskas krenta iš rankų, kiek tvarkiaus prie to, aš nemegus, nevalgius. Ir taip toliau, ir kad pasakiau apie pinigus, kad man reikia sumokėti tą ir tą, ir sumokėti tą ir tą, ir dabar važinėti, ir ten taip toliau, ir panašiai. Tai tiesiog tiesa, aš neprašau, nemaldauju, tai yra tokia realybė. Tokia realybė. Ir neprašyk ir taip toliau, čia irgi tas pats mechanizmas veikia. Aš tik pasakiau, kokia situacija ir aš nežinau, ką daryti. Aš dabar tik žadėjau, kai bus laiko bandyti kažką, kažkaip užsidirbti. Aš neturiu tam galimybę. Ir ten, kur aš dabar galėsiu eiti dirbti, irgi yra mechanizmas veikia. Kažkokia, kažkas programėlės, nežinau. Netikros anketos. Eik dirbti dabar, matai. Aš nedirbu, aš dieną naktį... Nemėgau 7 metus ant kojų, be atostogų, be laisvadienių, be nieką, nes tingiu dirbti, ne? Geras. Kai gyvenau iš kiek? Visą laiką. Visus tos metus. Palava, kaip tik netyčia, aš sukelsiu visus išrašus, čekius, toliau kažkada. Dabar aš tam neturiu nei jėgų, nei noro. Pala. Pažymo apie pajamas, kur pristačiau deklaracijai. Pajamas. Sausio 1, gruodžio 31, va, iš socialinę pajamas, čia metinės pajamas, matos kas nors. Tik iškrita iš dėžės, kad čia apmokėjimai Šiauliuose, kai reikdavo už, kai Šiauliuose reikdavo už socialinį transportą, kad kompensuotų, nu, į ligonę, kai važiuodavom pasakys. Tai va, pavyzdžiui, toks laps va iškrita kaip tik, aš turiu, aš dėl tų pinigų ramės. Kadangi mano visi žodžiai yra tiesiog pagrindžiami įrodymais. Plikais įrodymais ir taip toliau. Neklėdėsiais, ne melais. O tiesiog įrašais, išrašais, dokumentais, garso įrašais. Nu, žodžiu, vis.